atsikūrimo universitetą norėčiau prisiminti. Nes tai buvo ypatingi laikai, buvo atgimimo laikotarpis ir šitą universitetą susirinko iš visos Lietuvos žmonės, kurie dalis jau mokėsi kitose universitetuose arba buvo pabaigę Vilniaus universitete arba pabaigę porą kursų ir atėjo į naujai atsikūrusi Vytauto didžiojo universitetą. Ir Arvydas Žygas buvo vienas iš dėstytojų, kuris mums dėstė kultūrinę antropologiją. Tai buvo visiškai naujas dalykas ir daugelis studentų, kurie mes atėjom šitą universitetą, nes pradžioje tai buvo kalbama, kad tai tikrai humanitarinis universitetas, humanitarinio profilio. Ir jisai daugelis studentų patraukė ir pakvietė studijuoti šitą specialybę. Ir tikriausiai didžiausiai įtaka tai darė jo paties asmenybę. Tai buvo nestandartinis dėstytojas, netelpantis į jokius rėmus. Jo paskaitos buvo nepaprastai gyvos. Prisimenu, kad į šitas paskaitas ateidavo žmonės ne tik iš universiteto, bet labai gausiai jos buvo lankomos ir mūsų Kauno visuomenės žmonių. Ir ta tradicija, laisvųjų studentų tradicija, kuri prasidėjus mūsų universitete ir egzistuoja iki šių dienų, tai, kaip prisimenu, šiandien Daukanto gatvėje centriniuose rūmuose mūsų didžiąją amfiteatrinę auditoriją, kurioje prisirinkdavo pilnas būrys žmonių. Ir tuos dalykus, kuriuos jis dėstė, buvo pakankamai sudėtingi, nes Žygas buvo fizinės, biologinės antropologijos specialistas, su medicininės antropologijos dalykus dėstėdavo, o mums humanitarum net būdavo ir sudėtinga. Ir tam, kad nebūtų mums taip sunku, jis per pertraukas, na, iškviesdavo vyrių popštų. Na, ir labai patikdavo jo iliustracijos. Pavyzdžiui, jisai pasakoja, pristato terminą, kas tai yra kultūrinis šokas. Ir jis dažniausiai patikdavo pasakojimus iš savo gyvenimo, labai linksmus. Pavyzdžiui, jisai atvykęs mūsų studentų klaustavo. Aš niekaip nesuprantu, ką reiškia žodis blatas. Mes Amerikos lietuviai šito žodžio neturim, gal mums man gali paaiškinti. Na ir kitą paskaitą atėjęs į paskaitą, jis iš karto pasakydavo tokius žodžius. Gal studentai, gal turite kokį nors blatą Merkurijui, nes man sugrįžo batai. Aš perėjau per visas Kauno parduotuves ir tokio dydžio batų aš niekur negavau. O to kita iliustracija, tai jau čia vyko ne mano kartos studentams, nes aš buvau pačios pirmosios kartos studentė. Vėliau vėlesnių kartų studentai pasakojo irgi tokius prisiminimus, kada jis įdėstėdavo ir aiškindavo apie žmonių santykius, elgesio būdą, iliustruodavo irgi labai įdomiai. Pavyzdžiui, vyksta paskaita antropologijos ir staiga įsiveržia studentas su šūsniu popieriu ir atneša ir padeda Žygui ant stalo. Na, niekas pradžioje nereaguoja, visai toliau skaito paskaitą, tas studentas išeina po 10 minučių, vėl įeina tas pats studentas ir ant jo stalo padeda kopūsto galvą. Tada studentai pradeda krizenti. Na ir po kokį 10 minučių vėl ateina studentas, tik tai jau yra su zuikio kaukė ir tą kopūstą pasiima. Ir tada Žygas komentuodavo pats apie save. Na, pradžioje Žygas nustemba, kad studentas atnešė nieko nepasakęs ir padėjo šitos popierius ant stalo. Po to jam visai keista pasidaro, kai studentas atneša kopūstą, kad galvoja, na, turbūt studentas galvoja, kad dėstytojas vakare neturi pavalgyti ir jis iš to kopūsto kopistienę pasidarys. Na ir galiausiai jam sukelia visiškai tokį šoką, kada tas studentas ateina kaip zuikis ir šitą kopūstą pasiema. Tai, žodžiu, tas paskaitas iš tikrųjų būdavo labai, labai linksmas ir kad ir dėstydavo sudėtingus dalykus, jisai sugebėdavo studentus patraukti ir kiekviena karta, turbūt, kiekvienoje kartoje jis atrasdavo vis kažkokį naują būdą.
Toliau dar jaunesni studentai man pasakoja apie tokius dalykus, kad šiandieną man kaip tik labai priminė va šitas vakaras ir skaidrų rodymas, kad darydavo žygas. Išdėstydavo visą paskaitą ir paskaitos pabaigoje jis rodydavo skaidrės su Lietuvos vaizdais ir paleisdavo vėjo klasikinę muziką ir tada studentam liepdavo mąstyti. O dabar mąstyti. Tai šis vakaras iš tikrųjų man primena tas idėjas, kuriomis žygas dalinosi su mumis. Dar ką norėčiau pasakyti, kad tai irgi buvo tas žmogus, kuris formavo mūsų kaip studentų vertybės ir mūsų požiūrį tiek į akademinį gyvenimą, tiek į sąžiningumą. Žygas ir pirmieji dėstytojai atvykę iš Amerikos, mums irgi tokias kaip moralinės vertybės formavo, sakykime, laikant egzaminą, kad negalima nusirašinėti ir šitos vertybės išlikė mūsų universitete iki šiol. Ir, žodžiu, tos idėjos, Arvydas Žygas pasėjo tam tikras idėjas, kurios egzistuoja mūsų auditorijose iki šių dienų. Ir netgi prisimenu savo kolegę, pirmakursę germanistę, kuri ir dėsė mūsų universitete ir tuo pačiu metu mokėsi, taip iš Žygo pasiėmė tą idėją per egzaminą ir jinai studentus vaišindavo. Žodžiu, Žygas sudarydavo net tokią atmosferą, kad egzaminas iš tikrųjų yra šventė. Ir studentui, kad ir kažkoks ten saldainės, kažkoks vaisius, tai atpalaiduoja iš tikrųjų. Na, tai turbūt. Na, čia būtų galima turbūt šnekėti daugelį dalykų. Šiandien su Daiva Kuzmickaite, kaip tik prisiminėm, teko man žygą dar matyti Vilniuje, nes pradžioje studijavau Vilniaus universitete ir aš jį sutikau pasakyti nykus. Ir šiandieną susitikus su Daiva, kažkaip ir pakalbėjom apie tokius dalykus, kad kai žygas atsirado, ir pačioje ateitininkyje tas veiksmas labai greitai viskas vyko. Na, tarsi turėjo tokią dovaną atpažinti tuos dalykus ar pamatyti žmoguje esminius dalykus. Taigi. Ačiū labai. Ačiū, kad esate atsakęs savo keliavimą. Kažkas šiandien tau nusišypsojo, nors gal to ir nepastebėjai. Kažkas tikrai laukia tavo šypsenos, dar šiandien. Retai patenkame į tokią situaciją, kurioje neliktų ne mažiausios priežasties, kuo nors pasidžiaugti. Tačiau tam reikia sielos stiprybės ir humoro jausmo. Kviečiu gerbiamą Valdą Kubilių, Pasaulio Lietuvių mokslo ir kultūros švietimo centro direktorių. Mėly bičiuliai, šiandien tikriausiai mums visiems yra nelengva, kad ši konferencija tiesiog apvainikuoja tik paliktą pėdsaką Arvydo mūsų širdyse, mūsų alma mater, mūsų tautoje. Aš norėčiau galbūt taip pat šiek tiek pagyvinti mūsų prisiminimus apie Arvydą keletų išgyvenimų, kai, mes sakyčiau, kaip kolega drauge kūrėme Vytauto didžiojo universitetą. Ir Arvydas galbūt keistai pastebėjo mane, galbūt ir keletą mano kolegų, nes mes buvom gal kažkom kitokie, o jis ypatingai keistas. Mes jį vadinom net apaštalu. Jis įkritęs į keistą aplinką, bet jis deda nežmoniškas pastangas, kad ją pagerintų. Ir jis ieško sąjungininkų.
laimė buvau juo ir tikrai džiaugiuosi ir tikrai labai labai prisimenu tik pačius geriausius išgyvenimus, jo pamokymus ir pastebėjimus. Vienas iš jų tai mūsų tokia, kaip šiandien įvardyju, slaptoji misija. Gerbiamas rektorius minėjo apie įvairias siuntas knygų, universitetui tikrai jų stigo. Įvairiais būdais bandėme jų prasimanyti. Ir Arvydas, turėdamas ryšių, iš Amerikos atsisiųsdino knygų siuntą į Amerikos ambasadą į Maskvą ir patikėjo man, kad aš tas knygas pargabenčiau. Žinoma, Arvydas pats skrido lėktuvu į Maskvą, pasitiko į ambasadoje, sukrovė tas knygas, o mes nusisamdę tuometinio taksiparko, mažą autobusą vadinamą Latvijoje, naktimis gabenome tas knygas, mėtydami pėdsakus, nes tuo metu tai buvo 90 metai ir beveik buvo pavojinga tokius krovinius gabenti. Tačiau Arvydas pasirodė puikus konspiratorius ir puikiai tą surežisavo. Jis visiškai tarsi nedalyvavo šiame procese, o tarsi mes, lyg ir blogi berniukai, atlikome šį darbą ir parvežėme pirmąją siuntą tikrai vertingų knygų į universitetą. Čia tokis, sakyčiau, tarnybinis prisiminimas. Tačiau linksmesnis Arvydo, kaip žmogaus, kuris atvyko iš kitos civilizacijos, jis labai nusistebėdavo mūsų, tarkim, tikrai užguita būtimi, nevalyvumu. Ir ypač ta vieta, kur mes vaikštome vieni. Ir jis pasako štai tokį faktą. Važiuoju autobusu į Žemaitiją, pakeliui sustoju vieno rajono centro autobusų stotyje, o ten pastatytas naujas pastatas, kvepia dažais. Ir jis pasakęs vairuotojui, kad nori sustoti trumpam, nueini į tą patalpą ir nustėra. Taip kaip jis ir pasakoja, atidarau duris, o ten nieko nėra. Jūs pagalvokit, sako, pastatyt naują pastatą ir ten nieko nepadėti. Iš pradžių galvojau, kad statybininkai dar nepabaigė. Vėliau, sako, įeinu į tą patalpą, o kampe trikampa skylė. Jūs įsivaizduokit. Jis tą pavyzdį pasakojo keliose vietose, norėdamas pademonstruoti, kaip yra paprasta greitai perimti gražias tradicijas, tačiau kaip sunku atsikratyti tų senų dalykų. Ir norėdamas tuo ir užbaigti, Arvydas atnešė mums tiesiog šviesą, galimybę mokytis iš jo, perimti iš jo tai, ką jis davė mums visiems, kaip tam tikrą šviesos spindulėlį. Taigi jis bus su mumis visą amžinybę, tol kol mes būsime gyvi ir tiek, kiek mes jo atminimą paliksime kitiems. Dangaus karalystėje. Manau, kad visi, kas galvoja apie Arvydą, ir jeigu paklaustume, pats pirmas žodis ateina į galvą, pasakytų meilė. Jo šypsena ir jo džiugus dalinimasis savo patirtim, savo žinojimu. Jo ilgesys grožio ir jo grožio kūrimas. Taigi mūdvi su Asta gal taip ir pabandėm dėlioti. Jinai klasikinė muzika, nes Arvydas mėgo iš tiesų klasikinę muziką ir ne tik ją, bet šį vakarą štai viena ir jo buvusi studentė. Kaip tik paminėjo, kad jisai per paskaitas, kai leisdavo pasiklausyti studentą ir mąstyti tos klasikinės muzikos metu, tai sakykim, gal tokia trumpa atokvėpio akimirka, kad galėtume pamąstyti apie Arvydą, arba apie tai, kaip mums toliau gyventi. O aš, draugės Asta, parinkau tokius tekstus, kuriuos, taip pagalvojau, būtų galėjęs ir Arvydas sakyti, arba Arvydas
gyvendamas mums tą sakė. Pirmasis tekstas buvo Justino Marcinkevičiaus, o dabar poeto Sigito Gedos giesmė apie pasaulio kartografiją, iš tiesų tekstas paskyrimas sūnui. Na, jis toks jaunas, bet iš tiesų daugelis iš mūsų net ir vyresni būdami už jį jautėsi jo vaikais, arba tiesiog vaikais. Aš tau nužymėsiu kelius, kada nors atsimuši, jei eitum siauru keleliu pro lietuvišką pušį, žaliu vainiku, plauktų medžių, koptum į kalnus, jei išmaldos melstum ištiesias pavargusius delnus, pasaulio nebus. Ir dėl to sielvartauti neverta, sykį knygą atvertęs, skaityk iki galo, žemadieniam žmonės prilyksta. Bjauru kas bjauru, tai tiesa devynių karalysčių. Mirtis, tai toks didelis, šventas ir šviečiantis taškas. Ji tarė prasmes, visą kitą pasaulį išblaško. Žmogus, tas, kurs žino, kad tiesiai į mirtį keliauja, užmiršta, kas baimė yra ir kvailiams nevergauja. Tada tiesos ima iškėt, kaip daltonikui spalvos, melodijos ima skambėt, jis pakelia galvą ir brenda, mirties okeanų maurojantis elnes, jam rodos kaskes, bet gyvilnis prasiskiria švelniai ir tylinčios moterys, laukiančius jūromis myli, nes žino, jie, žemės sargai, savo sėklą išpylę ir smiltis palaistę raudonų kareivių krauju. Šlikštybės dėje neįsemti, todėlgi gajus turi būti žmogus, mirt ir mirt, prisikelti, pareit iš anapus, į balzganą vasarų šaltį ir rudenį kosėjant arkliui. Aukšta visata, tėvų, mūsų brolių, seniai seserų suvokta, vasarį, grabnyčioms artėjant, maironis kadais lyg sakalas paukščių takos vežvelgė, žemaigi, Neapolis, Alpės, kur jaunas biliūnas jaunystėje buvo nualpęs. Akim nepriepti žemėlapio mūsų žvaigždžių. Štai gyvis, aptrauktas šio amžiaus šerkšnu ir šalčiu, o mes, be sveikatos, be tėvo, be savo vaikų, be sesers, našlaitišką žemės likimą turėsim ištvert. Ar bus dovanota čiurlionio plati visata? Šviesa, tas įpykstels ties mūsų akim ir kakta, išauš apreiškimas visų apleistų esinių iš dievų galvos, užmirštųjų žmogaus sakinių. Šviesa šios ir žemės, geltonos erdvės didelės jį žmogo apims, jį pasaulį atvers ir išplės, kad viską įstengtum, mylėtum, suprastum visus, kad būtų šetonas bemaž kaip katė paklusnus. Sumančiai mirtį, daužysis jinai ir spurdės, su moterims savo keliausime linkui žvaigždės. Pasaulio sūnau, sunaikinti jau niekas negali, tik vargšai niekingi menkystos.